Prastai miegojat? Aš niekad prastai nemiegu tavo žiniai. Prastai miega tie, kurie arba turi bėdų, arba kurios graužia sąžinę. O manęs neslėgia nei vienas, nei kitas, nes aš neturiu nei bėdų, nei sąžinės. Tarp kitko, bėdų aš neturiu būtent todėl, kad neturiu ir sąžinės. Gal vakar ilgai televizorių žiūrėjot, kad taip žiavaujat? Tai aš visada ilgai žiūriu. O ką žiavauju, tai Antanas Guoga yra kaltas. Perskaičiau, kad Guoga matai parsivežė brangiausios pasaulio kavos. Tipo, kur kilogramas kainuoja ten 1500. Pagalvojau, nu taigi aš irgi milijonierius. Nu tai kodėl turiu gert šitą mėšlą? Išmečiau visą namuose būsę kavą von ir užsakiau 100 kg tos tipo, nu, brangiausios pasaulyje kavos. Tai laukiat, kol atveš? Tai atvažiavo, bet pasirodo, kad brangiausio pasaulio kava yra mėšlas. Neskani? Aš neragavau, ji realiai yra mėšlas. Tu žinai, kaip daroma ta brangiausia pasaulio kava, aš tau pasakysiu. Kavos pupelė sušeria voverėm kažkokiom, o paskui iš voverių kakučių surenka, tipo, kas lieka iš tų pupelių. Sumala ir parduoda tokiem, kai Guoga daug kartų, ir tokiem durniam, kaip aš, vieną kartą. Kur padėjot brangiausia pasaulyje kavą? Nu, išdalinau varguoliam, o verslo idėją tai pasiėmiau. Čia man tai iš kakučių, ką nors gamintai, nenaujiena yra. Tik tai aš imsiu ne voverės, o karvės, bo išeiga didesnė gaunasi. Beje, gal tau kavos reikia?